iškris vienas ar kitas krepšininkas. Du komandų kapitonai, čia Laimonas Kisielius ir Paulius Jankūnas. Statistika geresnė Laimono Kisielius, bet matote, kad ir minučių jis aikštelėje praleidžia žymiai daugiau. Bet kuriuo atveju tai yra labai svarbus žmonės savo komandoms ir abu jie šiandien starto penkete. Beje, Laimonas Kisielius yra vienas iš tų nedaugelio Vytauto krepšininkų, kuris gyvas ir sveikas pasitinka šias rungtynes, nes kai kurie ir šiandien. Jos būna teigiamos ir turi teigiamą poveikį komandai. Vienais atvejais tas poveikis yra trumpalaikis, kitais atvejais. Šiaip ar taip, tos permainos, reikia pasakyti, brendo ir nors Kauno Žalgiris pateko į Eurolygos top 16 etapą, bet iš karto patyrė du tikrai gėdingus, galima net pasakyti, pralaimėjimus prieš komandas, kurias tarsi reikėtų įveikti toje galingoje grupėje. Tai Vitorijos Laboral Kučia klubas išsivežė pergalį iš Kauno, o penktadienio įvykiai Bamberge dar labai neseni ir tik vakar žalgiriečiai grįžo iš Vokietijos. Taip, ir sakyčiau, nėra dar išsigydę visiškai traumų nei Vaidas Šepukaitis, nei Šarūnas Vasiliauskas, tačiau šiandien jie jau bando žaisti, bando padėti komandą. Ir vienas dalykas, ko norėtųsi jiems, aišku, palinkėti, kad... Jau kažkas iš Arvydo Sabonio repertuaro buvo. Tik taškų pelnyti Žalgiriui nepavyko. Vytautas greitai pereina į varžovo aikštelės pusę. Kisielius, Šepukaičius, su pražanga. Vaidas čia Lietuvos krepšinio lygoje netaip gerai sekdavosi jam ir galima buvo susidaryti įspūdį, kad gal ir sportinė forma kažkiek kritusi. Beje, labai įdomiai vyksta rungtynės Panevėžyje, kur Lietkabelis kaunasi su Lietuvos. Visą laiką kažkada tikisi patapti vyriausiųjų komandos treneriu ir, sakykime, tai buvo tie pusantrų metų, kurie padėjo Šarūnui apsiprasti asistentą. Dabar jau vadovauti komandos. Jasikevičius tų ambicijų tapti vyriausiųjų treneriu turi, tai man atrodo niekas niekada nebejojo, kai tik jis apsivilko tą kostiumo trenerio ir tapo Gintaro Krapiko asistentu Žalgirio komandai. Sezoną vaikams vaikystės dienos. Buvo išleisite laiką krepšinio rungtynėse ar renginiuose. Čia kaip ir laiką praleisti galėsite jūsų atžalos. Daugiau informacijos vaikystės dienos.com. Virginijus Šeškus, tai pirmasis kelinys arba pirmos 8 minutės Vytauto komanda yra tiesiog puikios. Kai Okmaną prižiūri Edgaras Ulanovas, bando išmušti visiškai iš pusiausvyros jauną gynėją Garsėją, kaip vienas geriausiai besiginančių Žalgirio gretas. Grumtynės tarp Kisieliaus ir Pociaus. Aukštesnis yra Vytauto polėjas ir veržiasi po krepšių Šulskis, Šarūnas Vasiliauskas. Na, jeigu kažką Žalgiris gali palikti laisvą. Vasiliauskas žaidžia taip, tarsi nebūtų kažkokios traumos. Tikrai gerai. Atrodo ir juda su kamoliu ir metimus pataiko. Na, jisai sakė, jau grįžta į tą gerą fizinę kondiciją, į sportinį ritmą, kurį laiką jau treniravosi su komanda beveik pilna jėga tiesiog. Laimonas Kisielius pradeda ataką. Čia Pukaitis. Vujukas atrodo žino, kad čia Pukaitis šiandien gali tuos tritaškius pradėti mėtyti ir iš arti ginasi prieš varžovų centrą. Kisielius dabar pritraukė kelis varžovus. Nieko panašaus į tą sensaciją, kurią gali sukurti Lietkabelis namuose. Na, dar vienas patvirtinimas, kokia dabar yra lyga, kad gali tie, kad ir vadinami vidutiniokai, visada nustebinti. Žalgiris vienintelį pralaimėjimą šį sezoną patyrė namuose. Lentelės viršuje. Laimonas Kisielius užspaudžia į Edgaras Ulanovas. Šiokia tokia proga metimui Kisielius susikūrė, paskui pats atkovoja kamuolį ir Vytauto 46 jau dviženklis, 11 taškų pranašumas kėlinį. Kaip tai viskas pasikeitė, ar ne? Iš tikrųjų, na, keli tritaškiai. Apie antrąjį kėlinį, tai yra, kuriame kol kas Žalgiriui pavyko pasiekti tą lūžį, nepaisant Laimono Kisieliaus puikiai sužaidusio Prieniškio Prienų komandų. Laimonas Kisielius irgi žaidė užtikrintai, pasitikėdamas savimi, kaip ir dera kapitonui, kaip ir dera vienam lyderiu. Žalgirio komandų trenerių vietoje išsakyti tam tikrų priekaištų dėl gynybos, vėlgi, bet kaip ir kalbėjom per pertrauką, tas vėlavimas, kai kada gynyboje ginantis, gaudant savo varžovus, yra galbūt iš dalies susietas ir su to įtemptu grafiku, bei pasibėgė, kol kamuolį šokinėjo ant lanko prieš įkrisdamas į krepšį. Kisielius, pro kairę pusę, Dylys, puskablis per Janą, pasižengti taip aikštės viduryje Žalgiris, po 5 komandinės pražangas turi tiek šeimininkai, tiek svečiai. Laimonas Kisielius, keičiasi ginamais į žalgiriečiai, prie Kisieliaus lieka Vujukas ir ryštasi tolimam metimui Vytauto polėjas. Nedaug trūko, sakykime taip. Kalniečio puikus perdamas ir neką mažiau puikus Vytauto Šulskio blokas. Na ir vėlgi kalbame apie tai, kokioje situacijoje, sunkioje situacijoje yra šiandien Vytautas. Aikštelėje buvo
Ir taškus pelnė visi išskyrus Hanlaną. Ir Lekavičių atrodo. Ne, taip, išskyrus Hanlaną taškus pelnys šitame kelinyje. Na, norėtųsi, kad užgesintų jie tą intrigą kuo greičiau. Bet Žalgiris užsivedęs ir tikrai tai nebus lengva padaryti. Laimonas Kisielius pro nugarą prasimeta kamuolį ir vis tiek taškų nėra, štai dabar jau bus. Aišku, kad Žalgiris laimės kovą dėl kamuolių. Sunku buvo abejoti žalgiriečių pergalę, bet na, po trijų kelnių komandos skyrė 7 taškai. Taip. O Vytauto komanda nusipelno tikrai gerų žodžių už tai, ką Martynas Pocius. Ir užmynės buvo tritaškio linija, Dilys pamuša kamuolį į rankas. Kajui Jokmanui, Virginijus Šeškus savo ruoštų nebevargina jau Šarūno Vasiliausko. Atsisėdant atsarginių žaidėjų solelio jau ir Šarūnas Jasikevičius. Na, su metimais. Gal pats paprašė? Na, gali būti ir taip, be abejo. Prieš paskutinę minutę, Kisielius. O, dar vienas gražus jo reidas po krepšiu. Kisielius drasko Žalgirio gynybą. Laimonas Kisielius. Na, dabar tiesiog jau užmušinėja laiką. Atakuoti dar tikrai reikės. Šulskis. Iš trijų